Sveiki, šiame filme kalbėsiu apie maistą, valgymą, o tiksliau apie kramtymą. Kaip, koks procesas vyksta valgant? Jeigu iš tikrųjų pagal visokias taisyklės, jeigu surinkti vieną, tai gautųsi taip. Prieš valgant maistą, pirmiausia, pabrėžiu, kad tai nesvarbu, ar tai visiškai vegetariškas ar ne. Nesvarbu, ar tai mėsa su bulvėm, kurios nelabai dera ir taip toliau. Bet labai svarbu yra va šitie procesai, ką aš jums dabar išvardinsiu. Pirmas žingsnis. Prieš valgant maistą visiškai tyla aplinko. Jūs nekalbat, gali būti sėdėti žmonės, nežiūrit televizorius, nežiūrit kompiuterio, nežiūrit pro langą. Sėdit, jūs matot prie save tik tai lėkštę. Pažiūrite maistą. Antras žingsnis. Pauostot. Traukit, nes kvapas patenka receptoriai į smegenis, iš karto smegenys duoda signalą skrandžiui. Ir skrandis žino, koks maistas pas jį pateks ir jisai paruošia iš karto tam tikras sultis. Kramtot, vieną kąsnį kramtot iki, tai yra nuo 32 kartų ir daugiau, kol visiškai košytė pasidaro burnoje ir paskiotas gerklėje esantis liežuvėlis pas praleidžia maistą pro gerklę žemynį skrandį. Stengitės skramdyti iki tol, kol neliks ne vieno grūdelio. Atsiminkite, skrandyje dantų nėra. Ir skrandis, kada pradės virškinti didelius gabalus maisto, jisai iš jūsų pasims labai daug energijos ir pavalgėjus jausti vietoj dar prie sotumo, dar ir nuovargį. Skrandis labai daug atima energijos žmogaus, todėl su ta mityba labai reikia atsargiai žiūrėti. Toliau, valgydami maistą, stengitės neužgerinėti nei vandens, nei sulčių, nei arbatos, nei kavos. Tas pas su muštiniais, tas pas su visais kitais maistais, ten košimi, taip toliau, kas be būtų. Vandenį galite išgerti arba sultis pusę valandos iki maisto, tarsi iki valgymo, ir paskui apie pusantros valandos po to, kai jūs pavalgėte. Jeigu jūs tam tarpe arba su maistu kartu užgerinėsit vandenį, nesvarbu, kad ir nedidelėm porcijom, tai tas skystis patekęs į skrandį, jisai praskirdžia skrandžio sultis, jos pasidaro neefektingos ir ta, ką jos smegenys davė komandą, gaunasi tarsi veikia, bet jo labai išlieto. Ir vietoj, leiskim, geros jos pusės valandos, skrandis virškins visą tą maistą patekus į skrandį valandą ir daugiau, bet to dar jausti jūs įsiputimą skrandį, kas irgi negerai. Tai dėl gėrimo atkreipkite dėmesį ir kramtimas, ten tie dalykai labai svarbus. Po to galima bus, aišku, rušiuoti jau sveikas maistas, nesveikas. Čia jau yra dar žemiau. Buvo atlikti eksperimentai Amerikoje, žmogus tiesiog institutė bandė žmonės, kurie ir gėrė, ir buvo arba alkotas, ir visokių ten prisigaudės, buvo už tam tikrą atlygį pusę metų uždarose patalpose, dar eksperimentus žmonėm, kurie pradėjo kramtyti taip, kaip jisai rekomendavo. Visi metė gert ir rūkyt, jėgos labai daug atsirado ir pats tas šitų tyrimų specialistas, vadovas dar išbandė tokį vieną dalyką. Netreniruotas visiškai, jis nuėjo į salę ir pakėlė štangą tam tikro svorio, tam tikrą kartų skaičių daugiau negu ten treniravęsi vyrai. Jis turėjo daug daugiau jėgos negu paprasti žmonės iš gatvės, kurie, nu, jau treniravosi, bet apie maistą apie tokių dalykų apie maistą nežinojo, nenutokė. Taip pat aš esu bandęs tokius dalykus, tai, pavyzdžiui, jeigu vyram ką tai kalba, ten daleiskim atsispaudimo vietoj 20 padarot 40, vietoj 60 padarot 80 atsispaudimo, taip gan nesunkiai. Bet čia būtent tik tai tas skrandis, ką jam duoda, nes tai atima apie 70-80. Minkitai energijos šilumai, žiemą ypač tai svarbu. Stengtis nepersistengti su maistu, nepersivalgyti, atsitraukti nuo valgio anksčiau, negu jūs pajutote skonį pilnumą skrandyje, taip sumės, sotumą dar nepaučiat ir atsitraukit. Aišku, visokie baliai, ten vestuvės, krikštynos, kur pridėta pilno lėkščių, čia irgi labai reikia atsargiai, nes kitaip jūs viską sugadinsit. Tai va tiek trumpai apie maistą ir kramtymą. Iki malonus. Ačiū, kad žiūrėjote.